Ateik atsigersim kavos. Pasižiūrėsim, ką mes čia prifilmavom. Dar to. Sveikučiai visi. Tai jo, nuimu garsą bibų statybai. Jo, tai prisėdau prie kompiuterio, tai sumontuosiu šį filmuką, kurį jūs neužilgo ir pažiūrėsite. Tiksliau jau žiūrite. Tai paskutiniam filmukį buvau kalbėjęs, kad pafilmuosiu, kaip ten atrodo tas namas iš vidaus, kaip ten baigėsi tie visi remontai. Taip pat buvau užsiminęs, jog kažką paskelbsiu dėl jūsų, tai yra jum. Tai žinoma ir tai pamatysite šiame video, kas be ko. Gero laiko su šiuo filmuku, o aš kimbu į darbą pradėti montuoti. Labas rytas. Čia šitam kambarį, kaip matote, yra dvi spintos tokios, palėpinis kambarys, tai tik tai taip eina pastatyti. Realiai reikėtų daryti pagal užsakymą, manyčiau, specialias kažkokias. Čia dar vienas kambariukas, tai jau žmogus pasistatęs kompiuterį, matyt dirba. Apšvietimas visai gražus. Man tikrai patinka. Ant laiptų visur va kiliminė danga sudėta. Tokia, sakyčiau, praktiška dėl šiukšlių, dėl dulkių. Tai aš į tą momentą perdažysiu cokolį, kad gražiai atrodytų. Bus švarus. Tas cokolis jau dažytas 3 kartus yra per visą tą periodą, bet ir apsineša tiek nuo oro, tiek nuo darbo kažkokio, sakykime, prie fasados dažį dirbo žmogus. Tai va. Šita didžioji patalpa atrodo šitaip, pastatytas jau stalas, matot. Turbūt pamenat, kaip čia su Julium sukom gipsą tiesiogiai ant senų lentelių. Visai gerai atrodo. Sėdėjimo zona, padarytas toks radiatoriaus uždengimas. Čia kambariukas. Iš to kambariuko filmavau, kaip filcą dėjau, tiek ant lubų, tiek ant sienų. Yra video, galite pasižiūrėti, susirasti. Apšvietimo prikabinta įvairaus. Liustrus, pastatyta spinta, geltonos rankenos visur įdėtos. Čia dar vienas kambariukas, jau kaip matot kitos spalvos, irgi va įvairaus apšvietimo. Gražiai. Kampe kybo lemputė, tokia atvira. Danai mėgsta tokius apšvietimus. Ten didelį spintą per visą sieną. Vonė. Šitas plyteles teko man dėti. Tiek sienas, tiek grindis. Kranai irgi geltono metalo. Kažkaip labai madoj paskutiniu metu Danijai geltonas metalas. Bet dėl valymo tai tikrai nėra praktiška, kiek žmona pasakojo. Sienas tapetuotos, tapetas. Po apačia yra svisporo plokštė. Irgi buvo video, kaip jinai buvo klijuojama. Visai simpatiška vonė. Tiksliau, dušo kabina. Taigi, kosmetika atlikta, perdažyta. Visą prabėgau, cokolį visur. Čia mum bedirbant jau vaikšto klientai. Pirmieji greičiausiai, aš net nežinau. Girdžiu, kad šneka, kad viskas super, kad gražu. O dabar leidžiamės į rūsį. Tikrai neblogas sprendimas ant laiptų dėti kiliminę dangą. Tai nei slidu, nei ką. Pirmai pas aš čia juos siurbiau, tai labai gražiai nusisiurbė, tvarkingai atrodo. Super sprendimas. Čia jau ne kartą rodytas vyno kambarys. Tai tikrai yra normalu, jeigu jums kyla klausimas, o kiek visą tai kainavo. Visumoje tai aš gal net neturėčiau skaičiuoti svetimų pinigų, tai nėra mandagu, bet manau, kad įdomu. Tai pradėkim gal nuo to namo pirkimo. Tai kaip jisai sakė, už tą namą mokėjo 2,8 milijono daniškų kronų. Tai čia būtų, sakykime, grubiai taip perverčiant apie 375 000 eurų.
Danijos mastu tai tikrai nėra daug. Toliau kalbam apie išlaidas. Tai aš jo klausiau, tai jisai sakė, išleido apie 1,5 milijono daniškų kronų. Tai čia būtų kažkur tai apie 200 000 eurų. Tai yra įskaičiuota visos medžiagos, įskaičiuoti uždarbiai, atlyginimai, tai yra ir man, ir elektrikams, ir ką ten daisai samdė, nežinau, ne viską mačiau, ne visą laiką buvau. Va, 3390 atpigo. 600-700 eurų. Ir dar lemputė atskirai 1200. Ir dabar jisai bando pardavinėti tą namą už 6 milijonus daniškų kronų. Tai čia būtų, sakykime, grubiai apie 800 000 eurų. Tai tikrai yra nemaža pinigų suma. Aišku, aš jam linkiu, kad jisai jį parduotų sėkmingai ir kuo greičiau. Jau esam su juo kartu padarę 3 namus berods. Jo, 3 namus tokius. Jisai perka, atremontuoja ir parduoda. Jau yra numatęs sekantį namą, aš jau jį mačiau. Tai va, tai bus sekantis projektėlis, toks ilgalaikis pusmečio. Visai nieko. Aišku, ten tie darbai tikrai nėra tokie kokybiški, kaip, sakykime, Lietuvoje. Visgi supraskime, tai vyksta biznis, tai tiesiog yra daroma pardavimai. Daugelį mano rodytų situacijų tikrai, manau, sukelia šypseną ne vieno veide apie darbo atlikimą. Jisai yra šeimininkas, o aš tiesiog atlieku tai, ką reikia. Tai va tokiam pusrūsį, tokio dydžio, tik tai mūsų mažesnis, kur mes dabar nuomojamės. Tai irgi va toksai pat va principas, va. Kaip ir rūsys, kaip ir nepilnai rūsys. O šitam name tai visai būtų nieko, daug vietos, vonia yra, tualetas atskiras yra, čia gali valgyti gaminti, čia gali valgyti, šitoj patalpoj gali miegamąjį pasidaryti, išėjimas į lauką, tiesiai į terasą. Nu, kokia šikna didelė. Nuvalom langus. Jo. Bus gražu. Kas dar liko? Virtuvė, ne? Virtuvė beliks ir viskas. Nu ir šaunu. Tai prašom prie draugiško stalo. Mes atsinešim kažką, jūs atsineškit kažką. Stalas nemažas, didelis. Ir padarom balių šitam name. Aš jau žinok valgyt noriu. Reikės sukti kur kokį kebabą suvalgyti. Pačios gražiausios lempos. Jo, man irgi jos gražios, tikrai gražios. Ir tie šviesų spinduliai labai gražiai ant sienos krenta. Labai gražu. Finišiniai akordai, ne? Nu. Taip. Blemba, čia nei praeit, nei pravažiuoti. Va tokia skarda užsideda. Čia dabar šiandien uždės fugą ir prašė, kad sudėčiau skardas dar šiandieną. Ant kitų langų jie patys dėjo tas skardas ir neklijavo jų. Ir man, kai reikėjo užleisti tinką iki šitos vietos, tai buvo ten tokia palaida bala, ta skarda judėjo. Tai buvo labai nepatogu uždėti tinką. Tai aš iš karto priklijuoju ir dar prisuku varžtais. Gerais varžtais, nerūdyjančiais. Tos galvutės truputį kyšo, bet jos nemaišo visiškai, nes čia bus akmenis ant tos visos sienos. Tie akmenis faktas klijuosis su plytelių klijais.
Tai tie 3 mm čia visiškai nieko nesudaro dėl klijų. Klijuoju su turbo taku, juodos spalvos. Realiai tai čia jokio skirtumo. Paprasčiausiai montažiniai klijai ir tai būtų labai gerai. Jo, dabar dar lipsiu į viršų, iki pat viršaus tas langas eina, tai reikia susidėti ir pasiruošti. Va taip ir atrodys. Nuo apačios. Ir dar liko čia. Galės žmogus daryti MS fugą tarp lango ir šitos skardos. O čia paskui jau aš galėsiu dėti akmenis nuo tos skardos ir kitos skardos. Taip. Tokie tie darbai, va, kaip matot, nei šis, nei tas. Dar dedu plyteles, tai paskui parodysiu. Tai ten dar tokį kambarį vieną, dar tokia vyno patalpa grindis. Aišku, skardą pradėjau dėti nuo apačios, nes sekanti šiek tiek užsileidžia, kai vanduo bėgs, kad nebėgtų po skardą. Ne nuo viršaus pradėjau, o galėjau, ne. Nedaug užleidau, kaip tik matosi, va šiek tiek išplatėjimas, praktiškai specialiai padaryta, specialiai išlankstyta, kad įleisti apie centimetrą kažkur. Skarda va tokioj tūboj supakuota atvažiavo, tokiam vamzdį. Nešuosi paskutinį, reikės pjauti. Viskas, šitas reikalas atliktas. Pasiėmiau 2 tūbas klijų, tai dar viena liko nauja. Statybose klijai visada randa savo vietą. Tikrai rasi, kur panaudoti. Toks dalykas visada yra sueinamas. Va taip ta fasada atrodo. Žiūriu, ar perėjimas yra. Atsimenu tas lubas, ten pasilenkęs dariau, ant kelėno atsiklaupęs, tai ten ta lenta taip ir buvo toj vietoj. Kalbu apie stalažo lentą. Tai to perėjimo kaip ir nesimato, ne? Ar jūs matot? Aš tai nežinokit. Jo labiau, kai dabar saulė čia šviečia, tai būtų aišku, jeigu būtų, ne? Tai dar vienas liko. Va toks lankstinukas. Vakar išklijavau vyno kambariuką. Po laiptais bus toksai reikalas vynui pasidėti. Ir dar pradėjau klijuoti. Šitas kambarys ir yra paskutinis šiame objekte, kas liečia plyteles. Net nefilmavau, žinokit, čia nėra ką filmuoti, nu ką aš čia galiu jums papasakoti. Jau 3 video apie tai yra su didelėm plytelėm, aplamai su plytelėm ir su fugavimu. Tai čia dar tą patį rodyti. Tiesiog įsicentruoju į kambarį, kaip matot, vientisa. Ten 2 cm nupjauta, kadangi į durų angą reikia man įleisti 2 cm dėl durų. Tik esu pasižymėjęs brūkšnelį, kur reikia įleisti į duris. Tai čia irgi gaunasi palei tą sieną, pjausis 2 cm. Visiškai centras. Man atrodo, kad iš viso pagrindinis dalykas, nuo ko reikėtų imti tą vadinamą startą. Durys yra tas toksai pirminis dalykas, nuo kurio reikėtų pradėti žiūrėti apie plytelių skaičiavimą. Palei sienas dažniausiai kažkas užsistato, tai baldas ar tai dar kažkas ir ten, sakykime, jau netiek krenta į akis, kaip kad vaikščiojimas pro duris. Ir aišku, pasidėlioji keletą variantų ir paskui tiesiog parodai, sakykime, šeimininkui ar užsakovui, kuris variantas jam yra priimtinesnis. Nes, sakykime, nuo vieno varianto gali būti mažiau atliekų, nuo kito varianto gali būti daugiau plytelių atliekų. Įvairūs tie dalykai yra. Pasidiskutuoji, pasitari ir dirbi. Nes nesinori daugybę kartų tą patį per tą patį ble, kaip sakau. Tikrai neturiu tokio tikslo ar tokio noro, kad ilginti video su bereikalingom šnekom ar bereikalingais veiksmais. Pasišlifuoju tokį diskeliu.
Pažiūrėkit, kaip gražiai gavosi. Jeigu matosi, ne? Kaip gražiai nušlifuoja. Ten man prie lango reikia, prie tų durų. Gražus, toksai fainas užbaigimas, kaip originaliai. Nu, bet jau senis, aš žinokit, esu. Šiandien ryte buvau. Blemba, parašė žinutę. Architektas sako, dar nupirk popieriaus. Gerai. Tai, sakau, senis esu. Šiandien ryte buvau parduotuviai. Pirkau tų klijų, pirkau varžtų ir pamiršau pirštų. Kalbu apie tuos plyteles, kur dedu. Tų baltų tokių 3 mm. Tai važiuoju vėl iš naujo. Tai sakau, kad senis esu, iš galvos visai išgarau. Graži dienelė visai. Debesukų nedaug, saulutė. Temperatūra šiuo metu 11. Gan šilta. Jo, tai va, savaitgalį važiuojame į Lietuvą. Į Lietuvą savaitgalį važiuojame. Ilgai nebūsim, savaitę laiko tik tai. Truputį pasižiūrėsim kaip namai, kaip kas. Muziką prisukti. Tai va, o kas dėl tų darbų, aš ne vienam video nesu sakęs ir net negalvoju to sakyti, kad jūs darykit tai, kaip aš darau. Tikrai nenoriu, jog pagalvotumėt, kad aš kažką mokinu. Tikrai ne. Aš tikrai nelemtas būti mokytoju. Tai ne mano. Aš tiesiog rodau, kaip aš darau. Tai tiek. O jeigu kas ką naudingo randa tame, tai labai gerai. Tai labai gerai. Tai va. Štai kur atvažiavau. Turbūt ne vienas prisimenat šitą garažėlį. Šitą mėlyną dangą, kuri jau lapais rudeniniais apkritusi. Neužbaigtą dažymą. Žmonės susirakinę, sudėtos spynos. Dar liko šitą vietą suvesti. Užsistovėjo tas objektėlis. Atvažiavau susitarti dėl kito darbo. Puslės ant lūpų, nepasiruošęs, be makiažo, paprastas, natūralus. Taip, žiūrėsim, apsitarsim, ką iš čia daugiau nori ir bus ta pačia proga išbaigti tuos reikalus. Užsakovo dar nėra, dar laukiu. Ir kaimynė jau atėjo. Sako, kaip gerai, kad tu atvažiavai. Matomai, čia jie suplanavę kažką tai stipriai. Ja. Skal vi se, hvad det er, vi gerne vil have lavet, eller kan du huske det? Ja, en fliser, ja. Ja, og hvad hedder det, og døren? Og døren, ja. I next år, ja. Next år? Ja. Ja, ja, det er så fint. Ja. Tai va, tokie tie reikalai. Keliuose video buvau užsiminęs, kad tarsi norėčiau kažką padovanoti jums prenumeratoriai. Tai nežinau, ar tai dovanos, ar tai ne, bet aš manau, kad tai tiesiog tikrai naudingi, praktiški dalykai. Bent jau man taip atrodo. Taip, vienas iš jų, tai jau buvau užsiminęs keletą kartų. Kalnų dviratukas, aš jį pirkęs prieš 5-6 metus kažkur tai, pravažiavęs, kaip jau minėjau, apie 1000 km, 21 pavaros, tvarkingas, važiuojantis, priekiniai amortizatoriai, diskiniai stabdžiai, gale, priekį, tik padangas reikia prisipūsti oro, jos nei kiauros, nei ką. Aš aišku tai padarysiu. Pirktas Danijai, pirktas naujas. Dėvėtas, kaip sakiau, tikrai nedaug.
Tikrai, vat, geras, tvarkingas dviratukas. Man jisai nereikalingas. Aš tais tokiais visokiais pardavinėjimais, skelbimais tikrai neužsiimu. Jeigu daiktas stovi pas tave ne vieni metai ir visiškai nenaudojamas, tai ką darom? Tai duodam tam, kas galėtų juo naudotis. Nes nematau prasmės laikyti pakankamai neblogą reikalą vien tam, kad stovėtų. Ar tai garaže, ar tai sandėliukė, ar tai dar kažkur. Tegu žmonės kažkas tai ima, tegu naudojasi. Aišku, tai bus skirta vienam iš prenumeratorių, kaip ir sakiau. Ta tikrai pažiūrėsim, kaip jau bus atranka, ar žmogus tikrai seka, prenumeruoja kanalą. Ir žinoma, dar vienas reikalas, kuris irgi stovi pas mane, jau nežinau, irgi porą metų, truputį matot apdulkėjęs, bet veikiantis tvarkingai, skersinio pjovimo stakliais. Nekibirkščiuoja, nei ką, viskas su juo gerai. Darbinis pjovimas yra iki 30 cm. Tai jau pažiūrėsim pjūklo aukštį, iki kiek pjauna. Darbinis pjovimas iki 10 cm. Tai tikrai pakankamai neblogai. Faktas, tai nėra naujo modelio staklys, nėra tų visų, sakykime, užsifiksavimų kampui kažkokiam pjauti. Ta firma, kokia čia, tai net nežinau, žinokit, aš jų nepirkau, man jas atidavė viena klientė, sakė, gal tu panaudosi. Aišku, dar buvo minčių man jas pasilikti, galvoju, gal kada panaudosiu, bet jau keli metai taip ir naudoju stovint. Nėra jos labai sunkios, žinokit, jos. Aišku, čia reikėtų truputį sutepti, nes nuo stovėjimo pjauna ir tuo kem 5 laipsnių kampu, ir tais va. Žodžiu, staklės, kai staklės, gal kam prie ūkio, nežinau, prie kažko, kaip sakoma. Tai va. Taigi, tai tie va 2 daiktai, tai staklės ir dviratis, bus padovanoti 2 prenumeratoriams. Ką jums reikia daryti? Per daug nieko, tiesiog parašyti komentarą, kas dėl dviračių, kas dėl staklių. Dabar net galvoju, kada čia mes išrinksime iš tų komentarų. Gal sakyčiau, gruodžio pradžiai kažkartai. Nu, kažkas panašiai gruodžio pradžiai gal išrinksime. Kažkuriame tai iš video bus paskelbta, bus parodyta, kaip bus renkama ir bus paskelbta ir paskui tiesiog jau susiderinsim tą visą perdavimą. Rašykit komentarus, kas dėl dviračio, kas dėl staklių. Taip. Kai prieš porą video, kažkas tokio, prieš porą video užsiminiau apie tą dviratį, vienas žmogus rašė komentarą, tai gal parduosi, gal sako, kiek tu nori pinigų. Kažkas įvyko, ten kažkas įvyko. Skuba žmonės, lekia, skuba gyventi, skuba į darbus, skuba visur. Ir taip jau būna, taip jau atsitinka. Truputį išblaškė, nutraukė mintį, tas įvykis už lango. Tai ką aš norėjau pasakyti? Apie tokių daiktų atidavimą. Tai pinigų man už tai nesiūlykit, man tai yra neįdomu, man tai yra neaktualu. Tiesiog mane pilnai tenkina toks faktas, kad kažkam to reikia, kažkas toliau sėkmingai naudosis, kad tiesiog nestovės pas mane ar tai garaže, ar tai sandėliukėje ir nerinks dulkių. Tai tiek. Nepramiegok ir atsipalaiduok, kalėdos ateis laiku. Merry Christmas, baby. Reindeer's coming out to play. Pasaulį valdo pinigai. Man atrodo, kad ir žmonės valdo pinigai. Bet geriau, kai pinigus valdo žmogus, o ne priešingai.
Man taip atrodo. Pakomentuokit, ką nors, kaip jums atrodo. O šitą momentą plaunu plyteles. Merry Christmas, baby. The snow is laying 2 feet deep. Now wish upon a falling star, so all your secret dreams can come true. Rodos, žmogus gyveni toj pačioj žemėje, kaip ir visi, ane, gyvenam. O esame apkrauti visi mokesčiais. Ir teisingais, ir neteisingais kitą kartą. O gyvenam toj pačioj žemėje, iš tos pačios žemės. Amžinas kapitalizmas. Kaip anekdotas yra apie kapitalistus. Guli savo, tamsiaodis po palmę Afrikoje. Prieina anglas kapitalistas, sako, tu čia guli, sako, po palmę, sako, žiūrėk, kokosai krenta, sako, galėtumei parinkti juos, sako, nuneštumei į turgų, parduotumei, pinigų gautumei. Tamsiaodis pakėlė taip akį, pažiūrėjo keistai, sako, kas iš to? Kaip tai kas iš to, sako, gausi pinigų, sako, nusipirksi, sako, geresnių peilių įrankių, kokosam apdirbti, parduosi, vėl, sako, didesnį kiekį, vėl gausi pinigų. Tas tamsiaodis ir toliau tą pačią frazę įsikalęs. O kas iš to, sako? Nu kaip tai kas iš to, sako, nu tai pasisamdysi, sako, žmonių, sako, jie už tave rinks, sako, daug pinigų uždirbsi, sako, gulėsi, sako, po tą palmę. O ką aš, sako, ir dabar darau. Tai va, nebereikalo gimsta anekdotai, ne? Bam, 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 dar reikia šiukšles susirinkti ir bus viskas. Žodžiu, va. Plytelių pabaiga. Tai paskutinė patalpa šiame objekte, kur reikėjo man suklijuoti plyteles. Gavosi gražiai, tvarkingai, švariai. Taip ir turi būti. Plytelių buvo daug, virtuvinio zona buvo ir viena vonia, dušo kabina ir dar viena patalpa ir dar ten viršuje viena vonia ir dar tokios techninės patalpos buvo, tai išklijuota. Pačių plytelių buvo kažkur tai apie 140 kvadratų, kažkas tai panašaus. Tai šiame objekte liko dar truputis fasadinių reikalų, kaip matot, tokių karnizikų, kolonos kelios, kurias reikės nutinkuoti, bet šiandieną lyja drėgna, tai šiandien nieko nedarysiu, gana. Šiandieną yra penktadienis, rytoj yra šeštadienis. Tai rytoj mes išvažiuojame į Lietuvą, jau pirmai užsiminiau, tai būsime savaitę laiko Lietuvoje. Tai manau, kad tikrai kažką pafilmuosiu ir Lietuvoje. Tai nuoširdžiai linkiu visiems sėkmės, dalyvauti tame konkursėlėje. Išrinksime burtų tvarką iš komentarų. Ačiū, kas buvote, ačiū uždėmesį. Rašykite komentarus, spauskite laikučius, sekite kanalą, prenumeruokite ir pasimatysime jau su vaizdais iš kelionės, su vaizdais iš Lietuvos. Tariu viso gero ir iki sekančių kartų. Ate.